pasimokykite šį arpedžio, ne? Tai vėlgi yra 4/4 ritmui skirtas arpedžio, sudarys 8 garsai, pradžia bus panaši kaip 3/4 aukštyn žemyn ir dar pridėsim bosą papildomą 4 ir 3, ne, irgi 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ir tas bosas išryškina prieš tai buvusį garsą. Girdite bosas toks kaip sudubliuotas. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, Rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.